Atvirkščiai, tėvai. Čia aš sakyčiau, bakelį palaikyti galėtum gal. Lygus paliku, ble. Aš kaip slank matysius. Čia žiūrėk, kažkas kiek stengės. Čia virint 16 kartų. A, netvirkščiai dėdi? Biškai jeigu ir. Dabar reikia iš tos prisibišinti. Aš kaip slank matysius. Geriau atrodys 16 kartų. Aš kažkaip taip aš prisiekt norėčiau. Kiklius tai labai lengva bus padaryti. Tai taip paprastai dabar padaryti. Tai būčiau seniautais galimybės turėsi. Apšiau, ble. Buferis laikas, nu. Bet čia nebūtinai šiandien. Rytoj. Šiandien taip bus kažkas jau padaryti. Šiandien bus ledinės lyva, galiu pasakyti. Sistemus. Čia karočią huijanai. Kemperai atsivažiuoti. O, surašytas softas 210 kW. Bet ant šitos sankryžos arba čia prie stotelės tos? Nu davai, bandom ten. Tu tik atsargiai, aš dar žinok, nežinau kaip slys. Nori gari per vidurį. I heard you talking shit, motherfucker, better feel the fucking pain. Handy with a Glock, player always keeps it caught. Shooting nothing shots, wanna shooting out the fucking car in the body. Ne, dabar jūs mes nieko nepateikėm, suprantat, bet jums tada reikės į regitrą įsimti, nes dėka kodų. Ai, gerai, tai jūs man išės. Supūvęs radijas. Bet čia turėjau. Tai irgi taip pat situacija buvo. Bus metais nišinė važinės. Ir iš Rokiškį mentai, blėd, nesutikau, nahui, čia iš kur čia, blėd, iš? Čia yra...
Vaikščiai, čia gali. Na, kur, kad nepasikel, blėt. Tai stipriau reikia. Tai atsaktų sulūž. O, žiūrėk, nesulūž. Sakiau atsidarė. Biš sulūž. Dabar jaučiam kokį kitos kareivis bus ten Čia numerį. kažkas buvo ant kiem šeštą. Nu kaip dirba, kaip traktoriukas. Aš tau ištušuosiu, karoči. Numerį nefilmuojam. Ne, tai aš vis tiek nenoriu, nes gal sužinos, kieno tą numerį yra. Bet kiekvienas galėtų atspėti, kieno tą numerį yra. Vienas kokiam eurui varys, naka, prasivažiai. Šiam eurui. Tai visi kažkaip pagalvo. Taip, žin, kokį sąnaudas yra iš tikrųjų. Aš tai manau, kad tikrųjų beveik. Aš tik tai galvoju. Va, įpilsim ir atsigaus. Šiaip turėjau, karočią, dar iki vakar 10 centų naudą. Litrų. Turi? Ko? O, neturi. Jau kompot 109. Jiems nubrauk. Молодец. Vis gerai. Žinau, aš nebandžiau dar muziką įsijungti. Speedix būtų dingus. Ne, netingi. Bet, karočią, man patinka brauką. Man patinka. Nu, davai. Nerodo. O gal kurų? Bet nerodo, karočią, ir temperatūros, ne? Kartais atsirand. Ai. Kur, bandyk. O, kur. Kaip niekur. Zaibės. Bet dirba tikrai žemiau negu man. Tipo... Ai, ne, neveik, matai. Padaužyk nebent tą biškį. Žiūrėk, temperatūra tai kyla. Ne, nemelau. Karočią į garažiuką kompaktelio tvarkyt. Tranzitkės išsiemam. Tai dabar galim biškį pasivažinėt legaliai. Šitą dieną. Daugiau nieks ir nereguliuoja, gal žvakės. Tas skirtumo dydis. Nu tai, kur žali kontaktai ir... Viskas vietoj. Labai. Lietuviškai net. Tai čia vien. Nenori mašinį. Neina giliau įgrūst, ar įlenda ant studiko. Smaru, kad tik tai išorė. Tau pasmailintum, da? Turėtų paeiti. Apple tikrinai? Ne. Čia reiks dalyką daryti, ne? Ne, čia reiktų pažiūrėti, gal ten koks, blėt. Kaip žin gyvūns gyventi. O kaip čia kuru? Su viena ką nedarysime. Čia reiks su atsuktuvu nupist. O! Salvelė gera.
Čia užgesnai? Šlanko nežinau. Toks jautrus, ne? Ką? Aš čiungiu degimą. Koks bus kuro backfire. Bam! Ten dar papučia, tai nesiūlčiau nuim, nes nu... Sau. Eik tu na. O! Šitą reikia palikti, nes turi būti. O! Apviniojom duoja izoliaciją normaliai. Gera. Kur eina? Aš išėjau. Ai. Ble, to čia gerai, tu donorą turi realiai. Bet jis vis tvarkingai veikia. Bet turi. Dabar sugadinsi, karoči. Dabar ne, man ir duba neva patinka. Ai šito? Neišvies 8? Ble, čia gyvesnė atrodo. Čia tai šlanga tvarkingai. Dėl srautų netrėlė. Imkūt. Dabar pelės gyvent pradėjo šulint. Ble, jeigu man porką atsukus jau iršų į ovai. Pas mane panašiai, žinau. Nu, tipo, džiautrus gal variklis. Arba ten, žinai, nėra kompresijos gal. Ne tik šadavų yra neplovo oninė. Važiavai? Panašiai važiuoja, iš tikrųjų. Taip nelėgu, bet kas apžiai dings, taip pristabdus. Neduoda, užsisek. O pasikeičia darbas, kai atidarai, ble, po tvarkotą. Tik nemiršk užmautų šlangas ten papučia. Sorry, Rob. Bet normaliai dirba, ar ne? Rekomenduoju šitą, kad aš skanus. Mėčiai dar pulsuoja, bet... Bet tipo. Pusę velnio čia visai. Sustvarkė. Bet dabar tiek netrailint. Aš vakar 103 max įsibėgiau. Ai, ten kai važiavai, top speedas buvo. Tai 100 kiam važiavai, nes aš tam 100 kiam variau, vos nemirė, nahui tas lyva. Užvėlė ratą jau. Kokie backfires. Opa. Tai smagi važiuoti. Ne, gali būt. Ble, šaudo tai gerai. Škai nepaėjo. Bet nevalė. Bet daugiau važiuos negu 100 km. Mano biškai geriau važiuoja. Kiek čia eina? 100 pėm. Stabdžiai įdomis skamba. O, eik tu. Kaip čia išpasai. Eik tu naugas. Le, čia gerai pripaišyta. Ne, važiuoja. Šauna tai gerai. Įpis kitą bėbį. Ble, kiek tas šlekna 100. O, blėt, kaip tu čia esi open? Nu, ble, kiam šis open buvo dar automats šėr. Nu, bet ten... Blėt. Rankinas. Tai jau. Šūvas, o! Hello. Normal. O, ble. Sušlapė viški. Gal aš jį pardačiau, gali išsirpti. Ble, piliuoja važiuoti per kūrą narodą. Nu, ble. Nu, kad vien dieną neplanuoti jam pilt, ble, po 20 litrų. Nu, jo. Na, aš kartais tą dieną, kai nebetilsiu. O, biški dirb. Oi, ble. Gerai. Aš su jo viską valau, šiaip Aš gerai jų valau. Aš čia oda, tekstil, karoč, kėbulą. Everything. Universal. Kaip su to valikliu slyva išsivalis buvo. Tai gražiai buvo. Kurva telefon. BMW.
Gengaliukai, ratukai, spindi. Salonas, koža. Magelį nupiso kažkas. Ledas. Gerai. Охуенс. Čia biški uždengiai tą negražią vietą. O ten, va čia biški įrūdžiu. Čia biški irgi yra, žiūrėk. Na, bet čia kur? O, matau per kur kiaurą. O, eik tu, na. Čia kiaurą. Čia kamen štai. Dabar, kiek tau tepau? 4-7? 4-3. Čia čiūčiut ir, bet tikrai nelaikus. O, pareis, na. O. O, jis irgi vandenukas. Labai silpna biški. Biški mažai buvo, ne? Tai va tiek tepalo te buvo. Bet pochužiu. Enčiečių, ble. 3 ir, min. 3? Ne, minimum sunam. Ai, čia auks litras įbėgo jaučiu, ne? Kaip jis prūdo važiavo? Tam pocha jam ir netepant lamput nedai. Man čia panašu, kad... 2,5 gal. Tai netaip baisiai šiaip. Ai, Nes jam norm. Pusė, realiai įbėgo, 2,5. Jam norm, jam minimum 2-3 litrai, nu tai pus litras trūk. Ne, aš sąžiningai keičiu. Sąžiningai. Nu, sakau. Užtenk. Profesionalai. Netinka tepalo filtras. Bet su metaliuku. Aš tuo ringų naujų nedėsiu. Lens. O, kiauras. Nice. O, ble. Konkrečiai. O. Čia tos ir jaučiu matuoja, ne? Iš galių trūks. Trūksta? Leviai, hujovai švieti. Tas maišas man. Ir reikia bens, tai neplaks. Sadavais liets pradeda. Aš sakyčiau, kad pakelk kuoiną aukščiau ir su pirštais viskas. Čia neužterši. Kodėl jisai plaukia? Nu gerai, karočiui išplaukia, na. Ne, po. Duokė, na. Uždraustas žvejojimas čia yra. Ir tas iškrito. Oho. Kas? Žinai, buvo. Ežeriukas. Po 2 valandų. Vis panašaus į pabaigą. Bėga. Buvo fontanas ir... Filtrų gal pakeitėm. Siurbliukai irgi. Nu jau. 2,8 jėlė. 1,6 irgi turėtų važiuoti su. Nupėsim tą paralėktą straną.